Evangelija pagal Matą. Tai vienas iš ankstyviausių oficialių pasakojimų apie Jėzų iš Nazareto, jo gyvenimą, mirtį ir prisikėlimą. Pati knyga yra anoniminė, tačiau ankstyviausia patikima tradicija sieja ją su Matu, mokesčių rinkėjų, kuris buvo vienas iš 12 Jėzus pasirinktų apaštalų. Ir jis pasirodo šioje knygoje. Maždaug 30-40 metų apaštalai mokė žodžiu, perduodami apie Jėzų tai, ką buvo patys savo akimis regėję, kartu su jo mokymu, kurį buvo įsidėję į atmintį. Paskui Matas visą tai surinko ir sudėliojo į šį nuostabų gobeleną, sudarė knygą, kuri išryškina tam tikras temas apie Jėzų. Šiame video mes apžvelgsime tik pusę knygos. Mato specifika yra ta, kad jis nori parodyti, jog Jėzus yra visos biblinės Dievo ir Izraelio istorijos pratesimas bei išpildymas, kad Jėzus yra Mesijas iš Dovido giminės, kad jis yra naujasis autoritetingas mokytojas kaip Mozė. Ir ne vien tai, Jėzus yra Dievas su mumis, arba hebrajiškai Emanuelis. Mato knygoje yra įžanga ir pabaiga, kurios tarsi rėmas apjungia penkias aiškias dalis. Čia centre kiekviena jų užbaigiama ilgu Jėzaus mokymų bloku. Toks planas buvo sąmoningai pasirinktas, ir tai nuostabu. Tik pažiūrėkite, kaip tai veikia. Pirmame trečiame skyriuose sudėliojama pagrindinė scena. Jėzaus istorija prijungiant prie Senojo Testamento biblinės istorijos linijos. Todėl Matas pradeda savo pasakojimą Jėzaus genealogiją, kuri išryškina, kaip jis yra Dovido sūnus iš mesijinės linijos ir Abraomo sūnus. Tai reiškia, kad jis atneš Dievo palaimą visoms tautoms. Po to sužinome garsiąją Jėzaus gimimo istoriją ir kaip visi įvykiai išpildo Senojo Testamento pranašų pažadus, jog Mesijo pagarbinti atkeliaus ištisos tautos, Mesijas gims Betliejuje, o dar labiau Jėzaus pradėjimą iš šventosios dvasios. Jo vardą Emanuelis. Visa tai turėjo parodyti, kad Jėzus nėra vien žmogus. Jis yra Dievas su mumis. Dievas tapęs žmogumi. Tad čia įžangoje iškart pamatome dvi pagrindinės Mato temas. Jis yra iš Dovido giminės, jis Emanuelis. Tačiau Matas nori parodyti ir tai, kaip Jėzus yra naujasis Mozė. Tad lygiai kaip Mozė, Jėzus pasirodo iš Egipto, jis pereina per krikšto vandenis ir 40 dienų įžengia į dykumą. O paskui Jėzus užkopia į kalną ir skelbia savo naują mokymą. Šiais dalykais Matas teigia, kad Jėzus yra pažadėtasis didesnis už Mozę asmuo, kuris išvaduos Izraelį iš vergijos, suteiks jiems naują dievišką mokymą, išgelbės iš nuodėmių ir pradės naują sandorą pagristą Dievo ir jo tautos santykį. Ši Mozės ir Jėzaus paralelė paaiškina ir tai, kodėl Matas pasirinko būtent tokią knygos struktūrą. Šios penkios pagrindinės dalys pristato Jėzų kaip mokytoją. Jis sukuria paralelę. Jėzus kaip mokytojas sugretinamas su penkiomis Mozės knygomis. Jėzus yra naujasis autoritetingas sandoros mokytojas, kuris atbaigs Toros istorijos giją. Pirmoje dalyje, 4-7 skyriuose, Jėzus įžengia į sceną, skelbdamas Dievo karalystės atėjimą. Ir tai iš ties svarbu. Karalystė iš esmės reiškia gelbstinti Dievo veikimą viso pasaulio labui, ir jis vyksta per karalių Jėzų. Jėzus atėjo pasipriešinti blogiui, ypač dvasiniam blogiui, ir visam jo paveldui, demonų priespaudai, ligoms bei mirčiai. Jėzus atėjo atkurti Dievo teisyno ir viešpatavimo pasaulyje, sukurdamas naują žmonių šeimą, kuri sektų juo, paklustų jo mokymui ir gyventų pagal jo įstatymą. Tad po to, kai Jėzus pradeda gydyti žmones ir formuoti judėjimą bendruomenę, jis nusiveda savo sekėjus ant kalno ar į kalvotą vietovę ir ten perteikia jiems pirmą didelį savo mokymo bloką, tradiciškai vadinamą kalno pamokslu. Čia Jėzus nagrinėja, ką reiškia sekti juo ir gyventi Dievo karalystėje. Ši karalystė visiškai kitokia, joje nėra jokių privilegijuotų narių. Tad vargšai, nurašytieji, turtingi, religingi, visi yra pakviesti atsiversti, atgailoti ir sekti Jėzumi, prisijungti prie jo šeimos. Jėzus sako, kad jis atėjo ne tam, kad panaikintų Torą ar Senąjį Testamentą. Jis čia tam, kad visa tai išpildytų savo gyvenimu, savo mokymu. Jis atėjo tam, kad savo žmonių širdis perkeistų taip, kad šios išties galėtų mylėti Dievą, mylėti artimą, net ir priešus. Užbaigus jo didįjį mokymą apie karalystę, kitoje dalyje matome Jėzų įgyvendinant karalystę žmonių kasdienio gyvenimo tikrovėje. Matas pateikė 9 istorijas apie tai, kaip Jėzus atneša Dievo karalystės galę į sužeistų, palauštų žmonių gyvenimus.
Turime tris grupes po tris istorijas, ir jos visos pasakoja apie sergančius arba suluošintus, arba esančius pavojuje. Jėzus juos išgydo arba išgelbsti malonės ir galios veiksmais. Ir kaip tik tarp šių triadų sutinkame dvi paralelinės istorijas apie Jėzaus kvietimą sekti jį. Matas čia pabrėžia, gali patirti Jėzaus malonės galią tik sekdamas juo ir tapdamas jo mokiniu. Po to, kai Matas per Jėzų parodė karalystės galią, Jėzus išplečia savo spektrą išsiųsdamas 12 mokinių, kurie eina daryti to paties, ką jis darė. Tai mus atveda prie antro didelio mokymo bloko, 8-10 skyrių. Čia Jėzus moko savo mokinius, kaip skelbti karalystę ir ko paskui tikėtis. Daug kas Izraelyje priima Jėzų ir jo siūlomą karalystę, tačiau ne Izraelio vadovai. Jie mano, jog daug praras, jeigu atgailaus ir taps Jėzaus mokiniais. Tad Jėzus žino, kad jie ketina jį atmesti ir persekioti jo mokinius, kas vėliau ir nutinka. Kitoje dalyje, 11-13 skyriuose, Matas pateikia grupę istorijų apie tai, kaip žmonės atsiliepė į Jėzų bei jo žinę. Ir čia randame visko. Kai kurios istorijos teigiamos, žmonės myli Jėzų ir mano, kad jis yra Mesijas. Kiti yra neutralesni, tokie kaip Jonas Krikštytojas, ar net paties Jėzaus šeimos nariai. Jie aiškiai pasako, kad Jėzus nėra tas, ko jie tikėjosi. Paskui turime Izraelio vadovus. Jų nusistatymas visiškai neigiamas. Turime fariziejus ir rašto aiškintojus, visi jie atmeta Jėzų. Jie mano, kad jis netikras mokytojas, vedantis žmonės iš kelio. Mano, kad jis pikžodžiauja, perdėtai aukštindamas save. Šie skirtingi atsiliepimai Jėzaus nei stebina, nei parbloškia. Išties, jis sutelkia dėmesį į tai trečiajame mokymų bloke, 13 skyriuje. Čia Matas surenka puokštę Jėzaus palyginimų apie karalystę, pavyzdžiui, apie žemdirbį, kuris beria sėklą į keturių rūšių dirvą, arba apie garstyčios grūdelį, apie perlą ar paslėptą lobį. Šie palyginimai yra tarsi komentarai istorijoms, kurias ką tik perskaitėme 11 ir 12 skyriuje. Kai kurie žmonės priima Jėzų entuziastingai, kiti atmeta, tačiau Dievo karalystė yra lemiamos vertės dalykas ir ji nesiliaus sklidusi, nepaisant visų šių kliūčių. Tad tokia yra pirmoji Evangelijos pagal Matą pusė. Skaitant šiuos skyrius, reikėtų atkreipti dėmesį dar į porą dalykų. Prisiminkime, Matas pristato Jėzų kaip Senojo Testamento istorinės gijos tąsą ir atbaigimą. Tad stebėkite, kaip jis įpina Senojo Testamento citatų ir pamatysite, kad jos yra pateigiamos strateginiuose istorijos taškuose, aiškinančiuose apie Jėzų ir jo tapatybę. Tad stabtelkite, skirkite laiko pasigilinti nuorodas, perskaitykite jas Senojo Testamento kontekste ir dažniausiai atrasite išties įspūdingų, įdomių sąsajų. Galiausiai atkreipkite dėmesį į tai, kokie žmonės priima Jėzų ir juos seka, ir pamatysite, kad dažniausiai tai nesvarbus asmenys, jie yra nurašyti arba nereligingi. Kaip tik tokius žmonės perkeičia pasitikėjimas arba tikėjimas Jėzumi, ir jie seka juo. O religingi ir pasididžiavimo kupini žmonės dažniausiai jaučiasi jo užgauti. Tad kaip galiausiai išsispręs įtampa tarp Jėzaus ir Izraelio vadovų? Apie tai pasakoja antroji Mato Evangelijos dalis. Vertė Jurga Žiugždienė, įgarsino Rimas Macevičius.